Kaip skelbė Suomijos kompanija Patrija, Švedija oficialiai pasiprašė prisijungti prie bendros Suomijos ir Latvijos šarvuočių CAVS arba Common Armoured Vehicle System. Kaip jau esame pasakoję žiniuose, Suomija ir Latvija pasirašė kontraktą dėl bendro šių šarvuočių vystymo. Didžioji dalis pridėtinės vertės yra sukurta Suomijoje, Latvijos dalyvavimas yra žymiai mažesnis. 2021 pabaigoje Latvija gavo pirmosius CAVS šarvuočius. Iš viso pagal kontraktą jį jų gaus 200 iki 2029 metų. Suomija planuoja įsigyti 160 tokių šarvuočių. Kiek planuoja pirkti švedėje, kol kas nėra skelbiama. CAVS yra sukurtas esamų Patria XA ir AMV šarvuočių pagrindu. Jį turi 6x6 rato formulę, svoris 24 tonus. Kalima šarvuote nuo level 2 iki level 4 pagal datos tenag. Palyginimui bokser maksimalus svoris iki 36 tonų, rato formulė 8x8.